vakaras, sveiki gyvi LRT Opus radijos stoties klausytojai ir LRT Opus ore bičiuliai. Na, mūsų studija dar niekada neatrodė taip, kaip šį vakarą jį atrodo. Ir tai iš tikrųjų yra fantastiška proga. Šį vakarą pas mus nuostabus visoje Lietuvoje ir ne tik Lietuvoje gerai žinomas kompozitorius Paulius Kilbauskas, drauge su tapytoju Sigitu Staniūnu. Ir jie drauge kurs kažką unikalaus, apjungdami garsą ir spalvas, kurdami gyvai ir tesdami simbiozės mene idėjas, menininkai siekia sukurti dioramą, kurioje persipina muzika ir tapyba. Tęsiant Čiurlionio, Skriabino, Gėtės, Kandinskio idėjas LRT Opus ore, studijoje gims nauja meno forma, kurioje įvaizdžiai garso vibracijos ir melodijų linijos pavers užburiančią harmoniją, pagerbiančią iškiliųjų menininkų kūrybos takus šiuolaikiniame pasaulyje. Tai bus tikrai labai gražus ir labai labai įsimintinas vakaras. Tai bus reginys, kurį YouTube arba LRT mediatekoje mes norėsime ir norėsime žiūrėti iš naujo. O esant iš čia, džiaugsimės galimybę būti čia. Pradedam. LRT Opus ore, kompozitorius Paulius Kilbauskas ir tapytojas Sigitas Staniūnas. Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.